Лобостритес. Kas čia vyksta? Kodėl aš iš pačio ryto esu prie trakų ežero? Man galit paaiškinti? Šiandien mes išbandysim irklentis. Lauk, čia va kaip tik veikti. Veikti su betkizinai didelė. Gal neišklaus žemus? Gal ir ne. Dabar turėsiu papasakot charakteristiką visą. Kaip čia kas, nu kada prasidėjo sezonas? Gal aš be komentarų. Ką be komentarų? Žmonės nori žinoti. Ne, sako. Kiek greitai kokį išvystų? Nu kaip lėktuvas, bet. Kaip lėktuvas? Normaliai. Čia tik visau pasiėmė lemenį, kad nes aš paskesiu, man atrodo. Tai va, 10 ryto. Oras nustabus. Oras nestabilus. Oras nustabilus, gali audra. Bet kada įkalt. Charakteristikos nieko neaišku, kiek greitis neaišku. Nieko neaišku. Ką mes čia veikim? Matau, galėsim duoti šitas pasacirną. Pasacirną krūtį. Man prireiks, man atrodo. Nieks neišplaukė. Kas turi išplaukti? Taip, gerai. Tai gerai, man reikia imti šitą, ne? Ne, tai aš čia, tada imk tą. Su kuria, su šitą galbūt. A, ko? Palau, reikia šitą dar. Arba žiūrėsiu, nu šiek tiek manėra. Jos gyvenoma. Aišku, tu savo geresnį norėjai paimti. Ne, aš dėl irklo sakau, kad tau bus lengviau iš to irklo, nes jis didesnis. Šitas irklas kitaip, šiek tiek valgusi. Ne, šia du irklai, vieną man jau paskandino, bre. Jo? A jau kas, nuskesti ir į vandenį ir visio? Nu, ne iš kardo, ten dar, žinai, buvo šeima su vaikais, vaikai ten šukinėjo maudysi. Ir taip, žinai, čia pribėga vandens būna. Per ilgą laiką, nes šiaip irklai neskesta, ten iki 10-15 minučių. Bet jeigu ilgai jie vandenį vis tiek pribėga pro tarpus, jis prisipildo. Ir žiūrint kokiu kampu, jeigu taip paguldysi, tai dar gali nepaskesti. Okay, okay. Bet jeigu kaip jėtis, tai iš karto dugna, dumbla. Tai kokia išvada? Išvada neturėkit vaikų. Neturėkit vaikų. 2,7. O kiek, kaip turi būti irklas taisyklingai? Jis stovi kur lygiai, daug maž kaip riešas atsigultų. Riešas atsigultų? Jo, nu, tai man reikia dar daugiau žiūrėti. Šiek tiek jo daugiau. Pabandyk daug. O. Su guli riešas? Jo. Guli. Normaliai irklas atreguliuotas. Reguliuotas. Pas mane matai kitoks irklas. Yra du tipai irklų. Šitas paprastas, nu, tipo kaip su valtim. Suprasti, kad reikia irti, nu, šitą. A čia atvirkščiai, matai. Čia. Čia kiniečių kažkoks irklas. Parodytas, matai. Va taip, kaip su šito negalima. Čia neparodys. Čia neparodys. Nu, aš ją paplau. Davai. Uau. Гони его! Vienu žodžiu, vyksta filmavimas. Buvo labai daug pakalbėta apie irklentes. Jas paslaptis, kaip valdyt geriausiai. Bet mes jų neatskleisim. Neatskleisim nei kiek. Vieną iš paslapčių galiu atskleisti. Davai, vieną iš paslapčių, davai. Jeigu nori stovėti lygiai ir nekrisi. Lygiai. Irklą per vidurį irklentis ir laikykite su Aš irgi turiu vieną paslaptį. Jeigu norit vandenį nebūt, būkit ant irklentės. Kaip aš va dabar va. O, grinai va taip. Ką aš galiu pasakyti? Labai faina.
Išmokau per 5 minutės valdyti, labai paprasta. Koks mūsų planas dabar? Mūsų? Jo. Plaukiam prie pilies. Prie pilies plaukiam. Prie pilies. Žiūrėsim, ar liko kryžiuočių. Kryžiuočių. Gal kažkokių kryžiuočių rašim po vandeniu. Jo, toks jausmas, kad gali būti kryžiuočių po vandeniu. Gerai. Let's go. Jėma, aš ten nukrysiu, man atrodo. Man irgi dar atrodo, nes tu stovi netaisyklingai. Jo, žinau. Prisėjau. Blė. Fuck. Tup, tup, tup. Dabar parodysim, kaip reikia lipti ant irklentės. Davai, nufilmuoti. A? Davai, nufilmuoti. Davai, gali nufilmuoti. Va taip. Nereikia lipti. Taip. Yra sunku, aišku, įmanoma, bet yra daug sunkiau. Patas, kas vyksta. Varlyčių šau. Aš kaip kietas, tai užlipi. Aš sakau, kartais galima, bet šiaip... Dabar rodysim kitą variantą. Taip, kitas variantas yra užlipimas iš šono. Irklą padėk lygiai su irklente, nuties irklente. Va taip. Ir iš šono rankos ant kito krašto irklintas. Taip, ne? Jo, ir užlipam. Easy! Daug paprasčiau negu buvo tada. Va, atsistojam, kojas plačiau. Ko plačiau, to stabiliau. Irklas galimai. Parodim mechaniką. Ką pradėt? Mechaniką. Pastot. Taip. Nice. Nice. O, blen, toj bus bum. A, ne. O, va. Kartais būna karštą vasarą, norisi atsigaivinti. Tai čia vienas iš tų variantų. Batonų. Batonų klipals. Opa, čia pasilenkėm. Tom Rider. Lara Croft ir užburtas pasaulį. Atplaukiam pačilint. Kaip keista, kad vanduo nesurūs. Pripratau prie suvažiaus vandens. Labą dieną. Davai panėrėm, pažiūrim, kas ten po apačią. Poseidon. Išsimaužė. Kaip čia yra sakytų. Nu kaip, gerai? Geras mano? Geras. Yeah.
Yra dar vienas sposobas apsisukt labai greitai. Bet labai didelė tikimybė, kad tu nukrysi. Čia tipo ant galo turi atsistot vieną koją ir irklo greitai į vieną pusę kažkurią. Sunku ir irkluot, ir filmuot. Tai bus... Čia, mano kalakala! Bubom! Dubai! Aba! O, ja utopliaju. Davai, utopliaisi. Utoplinik. O, žiauri gera. Tiesiog nerealiai gera. O, Dragų pilys. Sėdim čia. Nefilmuosiu tas. Sėdim vidurį ežero. Kaifuojam. Kalbam apie ten yra viena vieta, net gyvenimą. Kokia vieta? Jeigu tu su valtim čia dažnai plauki, ten yra vieta, kur vidurį ežero gali atsistot. Vo, aš norėjau ją sužinoti, nes aš atsiminu, kad ten žmonės stovėdavo. Aš žinau, kur. Davai, nuvarysim. Nu tai reikia atgal plauk. Nu reikės jo, mes jau dabar kažkur mūsų čia nuplukdė jau labai toli. Kaip ten daro šitie? Ruoniai. Ruoniai, ar kaip? Nu aš irgi panešu. Amazing. Ronnie. Gerai, iš karto atgaiva. Siela ir kūnai atgaiva. Vienu žodžiu, irklentės yra kažkas nuostabaus. Gali plaukti. Aš jau išmokau plaukti labai greitai. Techniką išmokau. Ai, prigeriau vandens biškį. Ir šitą. Ir gali vačilint iki kaip įtą vadinasi? Iki kurorto salų. Iki kurorto salų gali atsigulti. Nereikia niekur skrist. Nu ką reikės mums grįžti atgal turbūt, ne? Per pusę. Ir miriau. O, man jį. Jo. Бандаму сунус. Na čia gerai buvo. Čia gera buvo.
O. O. Super, вообще. Этим гило? Да, ты пикасо. Эй, ты стал? Мамаре помочь? Ну. Паро! Эй, ты стал? Ха-ха-ха, как он из Краснодара? Да. Гали потекет. Чтобы на свадьбе. Ты же хочешь сипялся. Эй, ребята, садись. Tai va, labai geras malonumas, kaifas, visa gera.